Top Sport lažybos. Top Sport lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Ir įspūdžiai, man atrodo, visi turi didelį norą laimėti, siekti uždavinių, visi yra pasiruošę, tai matau gerą komandą, kuri tikrai yra ir nori padaryti gerus rezultatus. Bet daug naujovių, matau, kad klubas tikrai profesionaliai eina link to, kad, man atrodo, noras būti ne tik tai ketvirtuke, bet ir būti aukščiausiai vietos. Šiaip tai reikia visų pirma įvertinti visą, kas vyksta būtent viduje, nes iš išorės visi matom vieną vaizdą viduje, negaliu pasakyti, kaip kas, tai visų pirma turi įvertinti visą realią situaciją. Ir aišku, paruošti komandą tai tom pirmom rungtynėm, ir kurios yra šiandienai, kaip matom, prieš pirmąją lentelės vietą žaidžiančią, ir kuri tikrai ir žaidžia gerai, ir įvačius mušo. Bet matau, kad kolektyvas yra stiprus ir tikiuosi kažkokiom detalėm, nes tikiuosi pasiruošti, nes neišėjus padaryti dabar iš karto kažkokio didelio pakeitimo, nes patys suprantat, kad taip nefunkcionuoja viskas. Tad pirminė dalis vis tiek bus įvertinti ir nukreipti į tą kryptį, link ko mes ir sieksime. O viskas priklauso nuo žaidimo, nes futbolas yra žaidimas ir juo reikia mėgautis, rodyti pavyzdį. Tad man atrodo, tai yra svarbiausias dalykas, kaip bebūtų.